Tomai ir Kristina. Šiandien jums įsimintina diena. Tai diena, kuomet jūsų valia sujungiamos dvi širdys ir du gyvenimai bendrai laimiai kurti, bendriems tikslams ir siekiams įgyvendinti. Nepamirškite, kad šiandieną visų mūsų akivaizdoje jūsų ištartas taip, reiškia įsipareigojimą vienas kitu pasitikėti, drauge žengti gyvenimo keliu, vienas kitą mylėti ir gerbti, būti ištikimais ir supratingais. Bajorinas ir Kristina Kapa skelbiami vyru ir žmonu.